Sveiki, kaip įprasta, kas svarbiausia šį kartą buvo Briuselėje, Europos parlamento plenarnėje sesijoje. Pirmiausia, turiu nudžiuginti. Pusantros valandos kalbėta apie Astravą. Patvirtintas ekonomikos atsigavimo planas, o jo dydis yra įspūdingas, beveik 600 milijardų eurų. Ir priimtas veiksmų planas dėl žiedinės ekonomikos. Dėl Astravo. Daug mano kolegų iš tiesų parėmė, išreiškė solidarumą ir paskatino Europos komisiją konkretesniems veiksmams, stengiantis reaguoti į Astravę atsiradusį branduolinį monstrą. Aš nesitikėjau tokio solidarumo ir tokio nuomonės vieningumo iš daugelio kolegų. Galbūt keletas, tie, kurie, kaip sakyt, seka ir myli Putiną Vokietijoje ir Prancūzijoje, jie pasisakė prieš. Bet visi kiti tikrai kalbėjo taip, kaip nebūtų gėda kalbėti ir Lietuvos parlamentarams. Kągi, pasakyta daug gerų dalykų. Tarp kitko, viena pastaba. Komisarė Simpson ir šį kartą pasakė, kad nėra komercinės prekybos Astrave pagaminta elektra Baltijos rinkose. Tai netiesa. Ja prekiaujama. Mes mokame jau dabar milijonus. Patvirtintas ekonomikos atsigavimo planas. Jo laukta. Jo dydis ko ne 600 milijardų. Pirmiausia, skaitmena, žalinimas, žalesis kursas, konkurencingumas, socialinė sanglauda, sveikatos sistemų stiprinimas, investicijos į infrastruktūrą. Pinigų yra, taip pat yra ir geri prioritetai. Priminsiu tik tai, kad žaliajam kursui yra skirta 30% iš tų 600, skaitmenai 20%. Čia jau yra sutarimas. Lietuvai tenka pakoreguoti DNR planą, vyriausybė jau ėmėsi šito darbo, bet reikia paskubėti. 21 metais, tai yra šitais metais reikia kontraktuoti 70% bendros pinigų sumos, kuri skirta Lietuvai, o jos skirta milijardais, šeši ko ne milijardai. Taigi paskubėkime, kad pasiektumėm tai, ko norime. Žiedinės ekonomikos veiksmų planas. Priminsiu, kolegos, kad virš 90% tų prekių, to visko, ką mes vartojame, vartojame praktiškai tik tai vieną kartą. Nėra pakartotino vartojimo, nėra atitinkamo galbūt ir perdirbimo ir panašiai. Todėl turime reaguoti dabar. Aš tikiuosi, kad tas veiksmų planas ras konkrečius sprendimus ir Lietuvoje.